Šimtą dengių, šimtą dedų.
Thank you.
Смотрите, смотрите! Работы! Аппараты зарегистрированы! Видите, что сделал? Грейте трав, Филиппус, где кальмалов? Грейте! Грейте трав, Филиппус, грейте, грейте! Дарик аппараты, грейте, что сука! Дарик! Аппараты дарик! Аппараты дарик, грейте! Поздрав, поздрав! Sodas. Kaip sodas? Žuvys, gėlės, normaliai, normaliai. Žuvys gražiai stovi čia. Gal papūsim? Pabūsim, pabūsim. Nu ką, nu nėra laiko. Einam, kalt, einam. Bulvės. Ir dabar jinai tokia, nugi nešvariai, aš to žinai, žinai, laiko. Visą laiką sniegą ten tos įmygėje, kiaulių mygis, kodėl taip yra. Nežinasi. Kiaulių mygis, tai čia vertinys. Nu tai taip, bet kodėl? Nesako karvių mygis. Nu daug. Taip, gerą. Prisidėkit savo. Aš irgi, bet dar vienas simpatiškas vaikinas su žinos blizdelė. Aplink mane vien tik simpatiški vaikinas. Ir dar žydri. Kodėl? Jisai su blizdelė. Mes turim kompozitorių. Siūlau tostą. Pakelkime taurės už tai, kad kai ant žemės išnyks žmonių rasė, sekanti rasė būtų žuvų. Žuvų. Bravo, puikiai. Žuvų. Šaunolis. Super. Puikiai. Kebra. Be galo pratingas vaikinas. Kebra. O kai paėsim, tai parašom scenarijų. Užpučiam. Užpučiam žolės. Ja? Dabar. Užpučiam. Aš mes pratingas be scenarijų, bet... Bet pats laikas buvo. Pirma reikia lygti gamtinį. Jo. Aš jau buvau pasidėjęs. O smagu šiandien, linksmė, šilta, gera. Nedaryk. Taip čia aš lišlus bailiai. Gribe, sektuko nevertą. Oi. Sakau, guliu. Aš gulėjau žemėje 23 metus. Oi. Kur jis tėlas? Sakau, guliu, kažkada turėjo ližuvį ir taip sakant, galėjo dainuoti? Dar kepsi miškot. Jo. O dabar... Pakep. Gerai, eina. Dabar jo šviesybės kirmino maloniai. Jis nežinai. A žmogus, blin... O taip... Žvėjo to kirmino. Ir valgo žuvį nusipenėjusi to kirmino. Vanduo. Kaip sakant, didžiausias ir baisiausias šito kekščiasonė pūtytojas. O su būt, mano? Būti ir nebūti.
Ką? Sakau, būti ar nebūti? Vat, blėt, klausimas. Geras. Kasgi prakatuoto po gniuždančią gyvenimą? Nu šta, numirt? Užmygt. Mėgoti. Galbūt sapnuoti. Nes kasgi sapnuosis mūsų amžinai užmygus. Nu ir nusimetus žemiškus varžtus. Štai čia užburta valanda nakties kapams man atsivėrus. Netreškit pykžolių, prašau. Jos ir taip puikiai veša. Pragaras patsai. Ką mes turim apsirti? Alsuoja žemėm pragaištym. Pasaulio pabaiga čia pat. Ne taip pat tokios kalbos. Žolės? Žolėlės? Mano sodo žolėlės. Mineralinis. Mineralinis tai vanduo. Vanduo. O kas tame vandenyje? O vandenyje žuvys. Skalios žuvys. Gyvena žuvys. Žuvis. Rašyk, užsirašinėk. O prie vandens stovi žvejys, žydrų akių ir traukia tą žuvis. Mineralinis tai... Pagalba. Taip, mineralinis tai pagalba. Vanduo. Banguoja. Pagal. Taip, mineralinis tai pagal. Jie geria spiritą. Taip. Jiems irgi reikia. Kai veidrodžių pasaulis ir žmonių pasaulis gyveno sandorai. Taikoj, ramybėj. Galėjai eiti šiapus ir anapus. Bet vieną dieną užplūdo iš to veidrodžio minė, kariuomenė, daugybė masių. Ir tik karu, didžiulė kova. Geltonasis imperatorius buvo toks. Įvarė juos vėl į rėmą, į veidrodį, į stiklą. Ir kai bausmė kartuoti judesius su tenais, net sapne.
Bet vieną dieną jie pabus iš to savo letargo miego. Pirmas, kas pabus, tai bus žuvis.